Pati paraiška buvo užpildyta 2017 metais. Projektą vykdėm 3 metus ir 20 metais, rugsėjo 1 dieną, mūsų bendruomenės namai atvėrė duris visiems lankytojams, visiems bendruomenės nariams. Mes norėjom bendruomenės namų. Pati bendruomenė neturėjo bendruomenės namų, tai pirmas tikslas buvo juos turėti. Tai jie pirmas dalykas, kam yra skirti, tai bendruomenės reikmėm. O kadangi mes vykdome bendruomeninį verslą, tai šias patalpas nuomojam visiems norintiem, asmeniniam šventėm, konferencijom, nakviniai. Vykdome edukacijas įvairias vaikams, orientacinius žaidimus, pagal metų laiką skirstome edukacijas. Kalėdiniu laikotarpiu vykdome edukacijas skirtas vaikų grupėms ir šeimoms. Darsūniškis kalėdinių laikotarpių pavirsta nykštukų sostinę. Čia atsiranda Darsūniškis šimtai nykštukų, tai mes prisitaikom prie tos aplinkos ir vykdom orientacinius žaidimus vaikams. Vasarą taip pat priimam vaikų grupės, prisitaikom prie bet kokių užsakymų. Esam turėję ir archeologų grupę apgyvendinę. Architektūros dirbtuvės vyko Darsūniškį vaikams skirtas projektas. Tai gyveno šiaip, priimam visus pagal poreikius. Tai yra istorinis senas kaimas su daug įdomių vietų, su istoriniu bagažu. Mes turime vienintelius Lietuvoje vartus ant kiekvieno įvažiavimo į kaimą. Turime mineralinio vandens šaltinį, yra ką pažiūrėti, yra ką pamatyti, bendruomenės namai atviri jums papietauti, permiegoti. Visada laukiami svečiai Darsūniškyje, pasigrožėti gražiomis Darsūniškio apylinkėmis, Nemuno pakrantę pasivaikščioti ir, aišku, užsukti į bendruomenės namus, atsigerti arbatos, kavos. Galima čia, mes galim suteikti ir nakvynę norintiems ilgiau pabūti. Taigi, mielai visus kviečiame apsilankyti ir papramogauti kartu.